Atstovauju snieglenčių sporto šaką, orientuotą į freestylą, tai va būtent ką matot, turėklai, dėžės, tramplinai ir visos kitos figūros, kur galima nusisukti koją, ranką arba net galvą, jeigu neatsakingai elgiesi. Kiekvieną sporto šventę ir iniciatyvą ją surengti mes visą laiką sutinkam sveikintinai ir iš tikrųjų su šita žiemos sporto švente mes susiję 12 metų, nuo 2002 dirbam kartu su Žalgiriu ir kiekvienais metais čia darom didesnės arba mažesnės snieglenčių varžybas. Na ir šiais metais, kai prisidėjo ir Olimpinis komitetas, ir Sveikas miestas, ir Žalgiris, ir žodžiu, daug metų jėgų iš tą šventę, tai iš tikrųjų iš tą šventę pati geriausia per visus tos 12 metų, ką mums teko čia dalyvauti, matyti. Tai iš tikrųjų ir daug šou elementų, ir daug reklamos, daug žmonių prikviesta, iš tikrųjų labai labai smagu. Emocija puikiai, kai visada jau ramu varžybos praėjo, įtampa praėjo, nieko nebereikia kontroliuoti, žiūrėti, prizai išdalinti, varom švęsti. Palinkėčiau netikėti gandais, nes jeigu ateini ir judi ant kalno, tai ar ten minus 10 ar minus 20, tai nejauti jokio skirtumo. Tai prasme, nėra šalta. Tinkamai apsirengi, judi ir viskas. Ir tas šaltis visai nebaisus.